Čia Vilniuje Lietuvos edukologijos universiteto sporto salėje netrukus mačą pradės Vilniaus Bekentas ir Kaišiadorių Savingė. Taigi netrukus prasidės rungtynės Vilniuje. Kaip jau minėjau, Radviliškio komanda yra savotiška debiutantė Lietuvos čempionate A lygoje, o Kaišiadorių Savingė yra tikras aukščiausiosios lygos debiutantas. Praeitą sezoną Savingė laimėjo pirmosios lygos čempionatą ir pelnė kelialapį į elitinę grupę. Futbolininkai. Ir štai antrasis Kaišiadorių Savingės numeris pabėga, turėjo idealią progą pelnyti įvartį Renatas Balvočius. Štai ir įvartis. Atrodo, kamuolys skrieja į vartus nuo pačių Savingės futbolininkų. Rezultatyviausiam beje praeito sezono Bekento žaidėjus pelnė 15 įvarčių. Aurimas Tamaliūnas surinko 13. Žaidėjų sąraše buvo Vasilijus Novičkovas. Dar vienas galimybė Tamarinui, kas A lygoje žaidžiančiam vartų sargui neturėtų būti ypatingai sunki užduotis. Tamaliūnas su legionieriumi iš Ispanijos. Nors čia salės futbolo gynėjus ir puolėjus išskirti nelabai tinka. Krysta Tamaliūnas iš vartų ir ties 6 metrų liniją atrėmė smūgį koją. Štai dar vienas smūgis į Bekento vartus. Aurimas Ivaškevičius pabandė laimę. Balvočius. Manau, jeigu panašus rezultatas ir skirtumas išsilaikys ilgiau. Sokolovas ruošiasi smūgiuoti. Ir galingas smūgis. Savingės vartus gelbsti Virpstas. Savingė turi galimybę pradėti savo ataką. Tai kaip minėjau, Jevgenijus Morozas yra Bekento vadovas, besirūpinantis visais ūkiniais reikalais. Štai kokią progą pasižymėti praleidžia Savingė. Jų gyvenime futbolo tikrai yra labai daug. O pasibaigus lauko sezonui visi jie žaidžia salės futbolo čempionate. Dar vieną savo ataką pradeda vilniečiai. Su kamuoliu Smolkovas, Antonas Naumovas. Naumovui šiandien nelabai sekasi ir štai pabėga vienas prieš vartus Savingė žaidėjas, 19 numeris. Dar mažiau nei pusė minutės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Tamarinas, rikošetas nuo Savingė žaidėjo ir jau trečią kartą Savingė gelbsti Virpstas. Aurimui Tamaliūnui šis patyręs salės futbolo žaidėjas puikiai suklaidina gynėją. Žaidėjai dengia visus vartus ir štai koks įvartis. Ir vėl Pavelas Molkovas, kaip salės futbolė įprasta, išeina gerokai toliau iš vartų. Štai, Ruslanas Tamarinas. Snako ir Mežionio Vikova. Česnakas, 11 numeris, idealią progą pasižymėti turi Savingės futbolininkas. Kamuolys prilips prie kojos taip, kaip reikia. Alonso su Naumovu. Ir Naumovas šauna iš toli, toks smūgis. Vitalijus Bajus. Ir dabar jau Vilniečių tokia Balvočius. Štai dabar jau kamuolys patogiai guli po kairiąją koją. Ir Bajui tenka gelbėti savo komandą dar kartą. Kad Tamarinui, kad atsidenk, pabandyk bėgti į laisvą plotą. Tačiau Tamarinui nepavyks atsidengti. O Kaišiadorių klubas perima kamuolį ir štai dabar jau kamuolys skrieja ten, kur reikia. Žaidėjai šiuo atveju nusprendė sužaisti gražiau, gudriau ir turbūt pergudravo patys save. O čia graži ataka. Mušė iš išorinės vartų pusės.
Savingiai vėl nesiseka pradėti atakos. Tamarinas. Dabar jau Sokolovas nepataiko į kamuolį po Tamarino perdavimo komandos vartų. Pabėga 18 numeris, tačiau jam... pažiūrėkime, kągi sureks Kaišiadorių klubas. Nieko pernelyg gudraus. Ribis. Žigutis vėl su Balvočiumi, vėl kairioji koja, vėl Balčiūnas. Pataiko į komandos draugą Andrių Monkų. Ir vėl Balčiūnas ir šį kartą tiesiai į Bajų. Na ir dabar jau 3-2. Bekento žaidėjai užstringa ataka. Tamarinas, Sokolovas. Ten turėtų būti... Ne Mežionis yra viduryje. Žaidimas tampa smagesnis. Štai Balčiūnas 2-2. Visiškai analogiška situacija. Vėl aukštas perdavimas. Lieka žaisti nepilnas 5 minutės. Laiko aišku dar yra daug. Tačiau dabar jau Bekentas pažeidė taisyklės. Ir Savingė turi galimybę. Ir štai 27 numeris Gvidas Juška. Galingų smūgių pramuša Vitalijų Bajų. Savingės tokia gudri taktika, akivaizdi pražanga Alonso, trūkčias galingo baudos smūgių Bajaus gynyba. Na, šį kartą tiesiai į Bajų pataiko, kamuolį prie kairiosios kojos, seka smūgis. Alonso prašo kamuolio Sokolovas, rezultatyviausias Bekento žaidėjas, gražus perdavimas Tamaliūnui. Savingė žaidėjus likti prie vartų ir Smolkovas. Į varžovą pataikė. Salės futbole nėra taip kaip plaukia, kad kai skiriami laisvėjai smūgiai. Čia vartininkas kamuolį aikštę grąžina rankomis ir štai kokią progą. Galbūt ne prieš akiją, tačiau su vartininku. Takoje bando užpulti. Dabar jau nesugeba per teisėjo skiriamas 5 sekundės grąžinti kamuolį į aikštę. Bekentas ir analogiškai to paties nepadaro Savingė. Kurioziška situacija. Dabar Bajus. Na taip. Vartininkas nėra aikštėje žaidėjas. Nesustabdo kamuolio paprastoje situacijoje ir ataka nutrūksta. O Savingė turi galimybę viską užbaigti. Ir tai turbūt padaro 26 komandos numeris. Sugeba įsiveržti į baudos aikštelę. Ten jau beliko sušaudyti į vartus bandžius įdengti gynėją. Ir štai, vos keletą sekundžių ir Smolkovas savo kairiąją į tolimą kampą. Štai tai apie ką kalbėjau. Salės futbolo dinamika. Tik spėk užsimerkti akimirkai ir gali praleisti labai daug svarbaus. Lieka žaisti 58 sekundės. Smolkovas pelnė jau visus 3 įvarčius savo komandą. Štai Gikas. Ir vartininkas pažeidžia taisyklės ir skiriamas baudinys į Savingės vartus ir dar geltonoji kortelė. Turi galimybę atremti smūgį ir tai ir padaro. Kartą šiandien bučiuoja Savingės vartų virpsta ir skrieja už šoninės linijos. Na, o Savingė dabar jau Bajus gelbstis. Galimybę pasižymėti turėjo tas pats Marius Žukovas, kuris velnė ir 4. savo komandos įvartį. Frizelis, Naumovas, Bajus atsidūręs buvo atakos smaigalyje ir per visą aikštę. Marius Žukovas vis dėlto pelno 2. savo įvartį. Lieka 12 sekundžių, Vitalijus Bajus, Gikas, klysta perdodamas kamuolį. Na, dviesi pabėga prieš ir nespėja surengti atakos, tačiau kam to reikia. Kaišiadorių Savingė pateikė, nežinau, sensaciją.